Kitose VTB vieningosios lygos rungtynėse Vilniaus Lietuvos rytas namuose 72-61 įveikė šį sezoną be pralaimėjimų B grupės žengusius Sankt Peterburgo Spartak krepšininkus. Šį sezoną Spartak ekipa buvo laimėjusi visas 6 Europos turės rungtynės, o vieningoje lygoje patyrė pirmąją nesėkmę per 8 susitikimus. Varžovai pergalės norėjo labiau, jie buvo stipresni. Teisėjai leido žaisti tokį žaidimą, kokį matėme. Mes neprisitaikėme prie tokio krepšinio. Tikėjausi to, nes gerai žinau varžovų trenerį, kuris didelį dėmesį skiria atkovotiems kamuoliais po varžovų krepšiu, bei akcentuoja žaidimą ties pražangos riba. Mes žinojome tai, bet vis tiek dėl to nesusitvarkėme ir galbūt nesitikėjome tokio stipraus pasipriešinimo. Mes praradome savitvardą ir leidom teisėjams dirbti savo darbą. Nors rungtynės sėkmingiau pradėjo svečiai, kurie įsiveržė į priekį 2-8, tačiau vilniečiai pajojo varžovą. Antrame kelinyje Spartak krepšininkai buvo įgyję apčiuopiamą persvarą 20-14, tačiau po palankių šeimininkams teisėjų sprendimų įvyko lūžis, kurio metu Sankt Peterburgo ekipos strategas ir komandos aukštaūgis Valerijus Lichodėjus užsidirbo technines pražangas. O Lietuvos ryto krepšininkai persvėrė rezultatą savo naudai 24-23. Dar trečiajame kelinyje Spartak krepšininkai buvo išlyginę rezultatą 35-35, tačiau sostinės krepšininkai susigrąžino iniciatyvą į savo rankas, kurią išlaikė iki pat susitikimo pabaigos. Lietuvos ryto Tarisas Raisas pelnė 17, Jonas Valančiūnas pridėjo 14 taškų. Spartak gretose išsiskyrė Patrikas Beverly ir Valerijus Lichodėjus įmetę po 11. Lukas Mavro Kefalidis pridėjo 10 taškų. Rungtynės buvo tokios, kokių tikėjomės, intensyvios ir daug fizinių jėgų pareikalavęs susitikimas. Žaidėme prieš komandą, kuri nebuvo patyrusi pralaimėjimo VTB lygoje bei Europos taurės susitikimuose. Manau, tai geriausias mūsų oponentų galios įrodymas. Šiame mače norėjau, kad daugiau dėmesio skirtume atakų užbaigimui baudos aikštelėje, nes varžovų gynyba daugiau nukreipta prieš fizinį kontaktinį žaidimą. Tai skiriasi nuo to, ką mes darėme su Predragu ir Jonu. Mums sunku prie to prisitaikyti per tokį trumpą laiką. Jau šį šeštadienį ilgai laukta amžinų varžovų Vilniaus Lietuvos ryto ir daugkartinio Lietuvos čempiono Kauno Žalgirio dvikova. Rungtynės stebėkite tiesiogiai 17 val. Per Sport1. Tomas Armanskas, Viktoras Radaevas, Sport1 žinios plus Vilnius.